kuri buvo pažadėta įvaidiuotės, kad dievus už išpirkti iš tos, kaip jie vadinasi, prašom vietinis, kaip jie vadinasi, dievai vilučių. Aš čia irgi, jeigu būčiau vietinis, tai apie legendas neklausinė, čia irgi nelabai vietinis, ale iš vaidulučių išpirkimą kaip ir nebuvo. Nu, tai reikia aukas, pasirodo, sudėt aukas dievam ir tada galima, jeigu ąžuolas užnarės, reiškia, vaidulutė gali tekėti. Jeigu dievai bus palankus. Tai va, pirmą kartą išjojo kareiviai, karžygiai į kaimyninės žemės, parnešė gausų grobį. Visą tai paukojo dievams, bet ąžuolas tylėjo. Pagal šis asmuo, įspėjotas, kas tu... Nebuvo lemta. Nebuvo lemta. Tada išjojo dar į kitą žygį. Parnešė dar didesnį grobį. Ąžuolas užnarėjo ir pasakė, kad vaidilutė turi likti vaidilutę. Tokia vat nelaiminga meilės istorija. Laimingų meilių būna retai. Tikrai taip. Tai va, bet tuo viskas nesibaigia. Kadangi mūsų, būkim teisingi, plėšikėliai apiplėšė kaimininės žemės, tai kaimynų žemių gyventojai ateina atsiimti. Nu, nieko nepadarysi. Karas tai yra dviejų plėšikų. Kadangi apiplėšė kaimynus, kaimynai ateina aiškintis, kodėl jūs mus nuskriaudėt. Ir ko gero, skrynia išneša tas aukas dievam, kur buvo sudėtas. Manau, jie tuščią dėžę atneša, sako, kažkas čia turėtų būti. Nebent papūsta galvas. Tai jau dabar tos belaisvus jauniai nukirs. Jo, belaisvų dalė prasta. Ale belaisvė irgi gudri. Porų pagavo, vieną nori pabėgti. Tai visi gyvent nori. Kaip kalavijais majoja. Manau, jie patys save drąsina. Ne priešus gąstina. Priešai tai už sieną nebijo. Vakės trojas. Pas 10 centimetrų trojino keulai. Iš 30 žingsnių taip. Jeigu dalunkas geras. Ir rankos nekreivas. Ale vartai drūti, nelabai jie sekas paimti. Nu, tai reikia įrengimų, perforatorių kokį, nežinau. Na, dabar perforatorių buvo, perforatorius rumščiaulė, tai kalnai didelį pjaunį negalai atstysti. Nu, tai pasiėm astą ir perforuoji. Pabandykum tokią plėką neužsirytint rastų. Vienu žnešus rastų jau režiu visi išlakė lyg bumbai. Pirmas puolimas nelabai pavyko, matomai? Ne, pirmas puolimas visada būdavo žvalgyba. Pažiūrėk tvirtų tvirtumai. Dabar matau kryžiuočiai persirikioja. Ne, jie dabar klaupėsi ir pradės melstis. Iškelia kalaviją, kuris taip pat yra kryžiaus simbolis. Ir meldžiasi. Šitai ruošiasi kryžiuočiai mūšiui. Labiau ginkluotas priešo jėgas. Nu, gausesnės ir ginkluotos, bet mūsiškiai tvirtovėje sėdžia. O pagal anų laikų proporcijas reikėjo 10 kart didesnės pajėgas turėti, norint užimti prieš pailį. Ane, šitie kryžiuočiai nenata gudrus ir gudrumu gali paimti. Lūčių dėčiai ten. Nu, mūsiškiai tikriausiai irgi nesnaudžia. Na, kai žinioj, Lietuvos karianai reikia pirštą burdo nekišti. Tai kelkūnės gali nukasti. Tai dakilį kelkūnės, tai gerai, visus sujims. Ir pirštų galiukai kojų nebekišės. O, ką mūsiškiai daro? Atidaro vartus. Ir išeina vyras prieš vyrą. Tai vadinasi aukščiausias priešo paniekinimas. Mes nesėdėsim už sienų, mes stosim į vieną sieną ir jūs nugalėsim.
Sveikinkas gerai šaunam. Ale vis prašvalis.